Na, kiek gavai už rašinį? Mokytojas sakė, kad jam reikia apie tai pakalbėti su mano tėvais. O ne. Būtybių tėvų susirinkimas? Amžius praeis, kol jie ten nuplauks. Būtybių tėvų susirinkimo dėl gerų naujienų niekas nedaro. Tikrai? Tau ryškiai nepasisekė. Gal tave paliks antriems metams? O ne, baisu. Aš beviltiška. Vargšelė. Žinau, ką mums daryti? Ei, sugalvojau. Viskas, ko jiems reikia, susitikti su šeimos nariu, ne? Tai, duokim vieną. Ne, aš. Mes visos iš tos pat klasės. Jis pažins. Tada kas? Gerai, Slaumo. Prisimink. Kelsi lagūnos teta Outlandica. Aha, ir tu turi du jūrų arkliukus, Rodžerį ir Blink, ir tu gyveni ten. Ten. Tu australas Lomenas su akcentu. Pasiruošęs? Kodėl Slaumo atrodo kaip iš paplūdimio? Būtybių tėvų susirinkimas? A? A? Na, dabar nebereiklauk, kad sužinotume, kaip blogai. Ko? Žinau, kad bandot padėti. Bet jei prieš tai man tik nesisekė, tai dabar tikrai išmes. Jūs tikriausiai labai didžiuojatės lagūną. Ji geriausia mano mokinė. Geriausia esė gyvenime. Čia tai geras. Matai, sakiau, kad bus gerai.